sėkmingai Lietuvos moksleivių krepšinio čempionate žaidė Plungės SM Žemaitukai vaikinai. Gimė 2000 metais ir jaunesni. Vadovaujami trenerio metodininko Eugenijaus Timofejevo. Tarp 65 sporto mokyklų Lietuvoje užėmė 12 vietą ir pateko į antrą divizioną. Plungės SM Žemaitukai dalyvavo krepšinio turnyre 2003 metų Europos čempionų komandos trenerio Antano Sireikos tauriai laimėti. Į turnyrą susirinko 6 Žemaitijos regiono komandos. Kretingos SM, Gargždų SM, Knašiaus KM, Šilutės SM, Nidos SK Neringos Kuršiai ir Plungės SM Žemaitukai. Jaunieji plungiškiai pirmame pogrupyje nugalėjo Gargždų SM ir Nidos SK Neringos Kuršiai krepšininkus ir pateko į finalą. Antrame pogrupyje Kretingos SM nugalėjo Šilutės SM ir Klaipėdos Knašiaus KM krepšininkus. Finale Plungės SM Žemaitukai po labai atkaklios kovos palaikomi gausiai susirinkusių žiūrovų 42-39 nugalėjo Kretingos SM krepšininkus. Geriausiais Plungės krepšininkais pripažinti Steponas Viršilas ir Rokas Jokubaitis. Geriausiai komandų žaidėjų buvo pripažintas Rokas Jokubaitis, prašom. Finalinių žaidėjų geriausiai Viršilas Steponas Viršilas, prašom. Rokui Rutkui prizas skirtas už didžiausią šiemet padarytą pažangą. Geriausių Kretingos SM krepšininkų buvo pripažintas Justas Vieversys. Apdovanojimus teikia Seimo narys Jurgis Razma ir nusipelnęs Lietuvos krepšinio treneris Antanas Reika džiaugiasi, kad Plungėje vyksta tokie turnyrai, kad vaikai su dideliu azartu ir noru žaidžia krepšinį. Aš manau, kad plungiškiai čia to turnyro organizatoriai teisingai suprato, kokia būtų miesto šventė, jeigu jos turinį nebūtų krepšinių. Aš manau, Lietuvoje tokia šventė būtų nepilna vertė, tai šaunu, kad čia tokių suprantančių žmonių atsirado. Labai džiaugiuosi, kad atvažiavau, džiaugiuosi, kad yra Plungėje mano draugai, va, treneris Eugenijus, kad organizuoja tokią turnyrą. Reiškia, Plungėje labiau myli krepšinį negu Šiauliuose. Plungės savivaldybės administracijos kultūros ir sporto skyriaus vadovas Alvydas Viršilas įteikė savivaldybės dovaną 8 krepšinio kamuolius. Plungės SM Žemaitukai komandai ir pasidžiaugė, kad auga nauja karta, kuri garsins Plungės vardą Lietuvoje. Už paramą Lietuvos krepšiniui ir Plungės krepšininkams Lietuvos krepšinio federacija 2 laipsnio atminimo medaliu apdovanojo uždarosios akcinės bendrovės Palančio medis vadovą Zigmantą Viršilą ir uždarosios akcinės bendrovės LL Plusas vadovą Ramūną Liutiką. Pirmo laipsnio atminimo medaliu apdovanotas Seimo narys Jurgis Razma.